Всем привет! Сегодня я Юля. Ну, калагерь. Kur? Dominikai. Dar Deimantų. Ai, tu sau tai jamba, jau lavo. Mes turim daug. Aš dabar vieną Deimantą. Mes turėsim tik keksą. Kardą. Dai kiekvienam pat. Aš jau turiu. Nu. Deimantinį pikeksą ir kardą. Aš nežinau. Tu turėsi ir jai padarom. Sakai? Taip, kad kiekvienas turėtų. Nu, gal kažką tokio pabandom. Ir dar po to reikės pasigaminti čia. Ne, aš pasigaminsiu kyberą. Nenoriu vaikščioti tokioj vietoj be vandens kyberą. Kas, ką, glemo, sekasi tavo rimtai? Nu, mama, tai... Bet bus tik akna serija. Taip, tik pirma serija. Gal tu mano stoko? Va, jinai ten, nu, reikalą dar. Ei! Gailo lanko neturiu. Ką tu darai? Ne. Jos net nebandyk nušaut, nes problemas jau bus. Tenskė katoras. Da, kur? Su... auksinišku. Su deimantiniai šarvais? Skeletonas? Kur jis sakė? Kur čia? Čia? Nes aš kitoj pusėje ir mylėjau. Parodik, kur jis sakė. Aš jį nužudysiu ir tau duosiu pašaunyti. Va čia irgi mylėjau šitoj pusėje. Ne, jai reikia ypatingų stiprių šarvų. Gerai, aš stajats keletonė. Pasižiūrėk, kad būtų buvę, jeigu būčiau išmaininę deimantus. Stok, sakau. What the fuck, kaip jį nužudyt skeletonus po vandeniu? Ne, labai sunku juos, žiauri, nes jie atvaro, kad duoda tokį. Žinau, stok. Kvailas skeletonas. Aš daimondą turiu dabar. Kur jis įdingo, e? Devynis daimondus turiu. Kur jis įdingo, e? Aš difikulitį išimdžiau. Ačiū, gim, pas mane servas gim. Kaip? Lema, kur jis įdingo ir įdingo? Bundas pagrindus. Ei, vore, ko čia kabin? Pas mane namuose. Ei, nesimušk, čia gada namai. A darysite daržą, aš tai darysiu. Aš tai namo pasitikiu. Gerai, aš turiu 14 lazaitų. Tai va. Kiek? Aš pasirodo turėjau dar airam namuose. Na gerai, aš būsiu šitą kyvą, aš dar grįšiu. Jo, reikės visiems po to grįžti, susiskirstinti ir... Ak mane. Štabit. Aš negaliu. Čia labai blogai. Čia įėjimas. Čia labai baisu. Mane visi nori nužudyti. O, tegul tave nužudartum. Sveiki visi su jumis lageris ir... Mystikas. Kuris labai panašus į mano skiną. Žiauri, va, grinai. Grinas fermeris. Žodžiu, taip, mes pradedam mūsų hardkorą su webkamera, karaučioje, ne? Jo, ten kamera, kuri rodo veidą. Karaučioje, jo visi itemai kažkur pradėjo. Ir bus šitas. Čia karaučioje yra... paslėpta lokacija, biškį. O, štai vai, gerai padeda. Aha, va. Martinai! Martinai! Kontrolieri! Nu ką, aš baigiam tuo, kad pradedu vienos dalimi. Aha. Irgi peršo. Įsibėjo, kaip peršo. Neperšo su tiek daug. Nu, tu jis pasisteng. Flip, ne, kamera! Ką man daryt? Ateina, kažkas ateina. Stokis. Kamerą pamečiau, senį, ir kažkas ten jai. Kas ten atėjo? Aš nežinau, senį, ką žinau. Nu,
Tai, nu, nu, kad man. Pavadinimas ir kito. Va. Vamiš. Lageris Harto Mystikas. Lageris. Tai viso gero.